Terra-Jatvezenorum pristatymas Vilniuje. Gegužės 31 dieną Vilniuje Lietuvos mokslo akademijoje vyko Lenkijos lietuvių bendruomenės ir Punsko valsčiaus diena bei 13-ojo Terra-Jatvezenorum tomo pristatymas. Šventę atidarė ir įžangos žodį tarė Lietuvos mokslo akademijos prezidentas akademikas Jūras Banys. Labai gražu, kad po pandemijos, tai beveik 3 metų neturėjome gyvų renginių ir pagaliau mes turime tokią galimybę tai turėti. Ir tikrai džiaugiamės, kad vienas pirmųjų renginių yra Punsko valsčiaus diena Lietuvos mokslo akademijoje. Mokslo akademija visuomet palaikė ryšius ir čia reikia padėkoti akademikui Vaidučiui Kučinskui, kuris inicijavo ryšių su Punsko valsčiumi. Ir mes džiaugiamės, kad Punsko valsčius puikiai gyvena, išlaiko lietuvybę, tai yra labai svarbu ir matome, kiek jaunimo yra atvežta. Na, akademija savo ruoštų tai įteikė knygų, kurias galės mokinukai parsivežti, paskaityti, pavartyti ir galbūt prisitrauks prie mokslo. Punsko valsčiaus viršaitis Vytautas Liškauskas kalbėjo apie bendradarbiavimą su Lietuva. Dar galvose ir širdyse esame vieni pas kitus. Ir labai malonu, kad esam išdidingai nešiojam savo galvas aukštai iškėlęs punskiečiai dėl to, kad mes su Lietuvos mokslo akademija esam pasirašę bendradarbiavimo sutartį, kas labai retai taikosi, jeigu kalbam apie mažas savivaldybės, bet ir apie savivaldybę, kuri yra Lenkijoje, kitoj valstybei, o bendradarbiaujam su Lietuvos mokslo akademija ir akademikais. Bet kas svarbu yra, kad bendradarbiaujam taip pat ir su visais paprastais žmonėmis Lietuvos, kurie atvyksta ir susipažįsta su mumis, susipažįsta su mūsų krašto istorija, bet ir su dabartimi. Naujuosius Terra-Jatvezenorum tomus aptarė Lietuvos mokslų akademijos, biologijos, medicinos ir geomokslų skyriaus akademikas Vaidutis Kučinskas. Na, kaip per tą laikotarpį nuo praeitų metų buvo išleistas Jotvingių krašto žurnalo pirma ir antra dalis. Ir čia, kaip jūs matote, štai čia pateikiu vieną iš tų žurnalo išleistų turinių. Šio žurnalo vyriausias redaktorius yra Sigitas Brigelis, na ir čia yra visai eilė žmonių, kurie jam vienai par kitaip talkina. Redakcija yra Punske Mickevičiaus 23. Na, kaip minėjau, mūsų žmonės, vienas kitas jau atsirado, kurie parašo į minėtą žurnalą straipsnius, tame tarpe ir kaip tik šiame numeryje yra akademikės profesorės Grasildos Blažienės straipsnis ir jis šiandien pristatys savo matymą mažiau žinomi prūsiški gyvenamųjų vietų vardai pietinėje rytų Prūsijoje. Na ir kiti, aišku, straipsniai, kurie yra įdomus, beveik visus aš esu perskaitęs, kartais tiesiog skaitau dėl to, kad noriu rasti kokias nors ten pažįstamus ar kitus žmonės, kadangi dažnai tai yra aprašoma. Kita vertus, kaip tam tikros veiklos dalyvis, tai manau, kad ir tam tikra mano pareiga yra pažiūrėti, kągi visgi rašo šitas žurnalas. Taigi šiandien čia esančius akademijos kolegas kviečiu prisidėti vienokiu ar kitokiu būdu prie šio žurnalo leidybos, parašyti straipsnius, kadangi mūsų akademija apima daugelį skyrių, įvairias mokslo ir meno rūšis, dėl to kviečiu tikrai prisidėti prie šio žurnalo leidybos, rašant į jį ir
spausdinant straipsnius šiame žurnale. Pranešimą apie leidinio Terra Jatvezanorum tikslus, jo autorius ir ten spausdinamus straipsnius skaitė metraščio vyriausiasis redaktorius Sigitas Birgelis. Buvo sunaikintos jų gyvenvietės ir sudegintos pilys. Liko piliakalniai, pilkapiai, pasakojantys apie narsiausios iš narsiausių baltų genčių gyvenimą ir lemtį. Punsko aušros leidyklos rūpesčių. Nuo 14 metų iš istorijos ūkanų išnyra jotvingių kraštas. Terra Jatvezanorum tai testinis, tarptautinis ir tarpregioninis istorijos paveldo metraštis. Turinio ir paskirties atžvilgio metraštis yra unikalus. Jis jungia mokslo tyrimo ir mokslo žinių sklaidą visuomenėje. Jotvingių kraštas leidžiamas nuo 2009 metų. Iš pradžių išeidavo po vieną tomą, didėjant publikuojamos medžiagos mastams. Nuo 2018 metų tomai skeliami į dvi dalis. Viso per 14 metų išleista 20 leidinių, bendra jų apimtis 500 spaudos lankų. Metraštis nuo pat pradžių susilaukė mokslo ir kultūros žmonių pritarimo ir paramos. Nemažai jo remėjų jau išėjo į Anapilį. Tai akademikas profesorius Zigmas Zingevičius, Valmės ir Mazurijos katedros vedėjas profesorius Gžegoš Bjaunskis, Lietuvos signatarai Algirdas Patackas, Romualdas Ozolas, rašytojas Mykolas Karčiauskas ir kiti. Džiugu, kad atsirado ir kitų norinčių šį metraštį paremti. Leidėjams pavyko sutelkti gan gražų autorių kolektyvą, kalbininkų, istorikų, kraštotyrininkų, kultūrologų, publicistų iš Lietuvos, Lenkijos ir kitų šalių. Jie metraščio puslapiuose gilinasi į tolimos ir netolimos istorijos paslaptis, rašo apie jotvingių krašto istorijos vingius, pateikia lingvistinių išvalgų. Kiekviename metraščio tome yra 10 straipsnių, atsiminimų, apybraižų, kurios gali būti įdomios visiems, besidomintiems savo šaknimis. Šių metų metraščio apimtis 47 spaudos lankai. Leidinėje publikuojama 40 straipsnių, 8 iš jų Lenkijos autorų, 27 Lietuvos. Labai turininga ir įdomi buvo metraščio autorės Lietuvos mokslo akademijos, humanitarinių ir socialinių mokslų skyriaus akademikės Grasildos Blažienės paskaita. Jos tema – mažiau žinomi prūsiškai gyvenamųjų vietų vardai pietinėje rytų Prūsijoje. Yra mirusi kalba. Taip, 1700, apie 1700 žodžių yra išlikusių iš rašto paminklų, bet niekas neskaičiavo, netgi aš nepajėgi suskaičiuoti, kiek yra išlikę tikrinių vardų, asmenvardžių, žemėvardžių, gyvenamųjų vietų vardų ir taip toliau. Remiantis prūsiškais tikriniais vardais galima atstatyti prūsų kalbos apeliatyvinę leksiką, tai yra bendrinius žodžius, ir taip praturtinti negausų prūsų kalbos bendrinės leksikos palikimą. Aš labai pritariu garsiojo vokiečio Jokūbo Grimo žodžiams pasakytiems 1840 metais, kad be tikrinių vardų ankstyvaisiais amžiais būtų išsekę visi vokiečių kalbos šaltiniai
nes jie yra seniausi jos liudininkai, kuriuos mes galime nurodyti. Tą patį galima pasakyti ir apie prūsų kalbą. Dar pačios kalbos, prūsų kalbos paminklų nebuvo, o tikrinių vardų buvo pilni dokumentai. Žmonės negimė be orėje erdvėje. Jie gyveno apsuptyje, jie buvo, turėjo savo kalbą, jie buvo įvardyjami, žmonės nebuvo bevardžiai, netgi ir tais laikais, apie kuriuos mes galbūt ir mažiau žinome. Renginio metu pranešimą Birželio sukilimas 81-ųjų metinių paraštėje skaitė ir mūsų kraštietis profesorius daktaras Bronius Makauskas. Noriu pasakyti, kad kartais apie Birželio šiaip vieno iš organizatorių sukilimo Pilypo Naručio Žukausko, jis vadinamas tautos sukilimu. Tautos, kiti sako, ne visa tauta, visa tauta sukilimuose niekad nedalyvauja, bet ir prieštaraujančių nebūna daug, ypač šitų atžvilgių. Pirmiausia, noriu pasidžiaugti, kad po daugelio metų tylos draudimų šis labai svarbus lietuvių tautai ir valstybei sukilimas buvo uždraustas ir laikomas nusikalstama veikla. Mat pažeidė svarbiausios mūsų okupantės interesus ir ne tik jos. Tai noriu pasidžiaugti, kad šitoj salėje 2011 metais, taip pat Lietuvos Respublikos Seime, buvo bene pirmą kartą plačiausia paminėta sukilimas, jo reikšmė ir pasekmės. Buvo kalbėta apie planus, kurių dėja tik dalis tapo įvykdyta. Sukilimas, net ir mokslo žmonių laikomas kontroversiniu, nors mano nuožiūra, kiekvienas sukilimas arba yra turintis tikslą, pasiekęs, nepasiekęs, o kontroversinių dalykų kiekviename reiškinyje galime rasti. Terra et Vezenorum pristatymui baigiantis kalbėjo spaudos, radio ir televizijos rėmimo fondo direktorius Gintaras Sungaila. Gerbiamas prezidente, gerbiami šeimininkai šitų rūmų ir gerbiami visi čia susirinkę lietuviai ir taip pat bendražygiai iš Punsko krašto, gerbiamas Vytautai, Sigitai, Broniau, visus jūs malonu pasveikinti. Mano čia vaidmo gal toks labiau atstovaujantis, kadangi spaudos radio televizijos rėmimo fondas kukliai paremė šitą leidinį Terra et Vezenorum, nu, iš esmės nuo pat jo atsiradimo. Norėčiau keletą žodžių pasakyti ir apie šitą leidinį, kuris iš tikrųjų labai svarbus mokslo ir kultūros reiškinys Punsko krašto lietuvių iniciatyva, kuri reikšminga ir mokslui, ir kultūrai, ne vien šitam kraštui, net ne vien Lietuvai, bet ir platesniu mastu. Nuo pat pradžių šis leidinys turėjo tokią misiją taip pat versti ir iš lenkų mokslininkų veikalų apie šito krašto istorinę atmintį, kultūros paveldą. Dabar jis išsiplėtė tas leidinys šiek tiek daugiau į platesnį etninės istorijos kontekstą, į kraštotyrą taip pat, į platesnį auditorijai galbūt tapo įdomesnis. Ir tas reiškinys, būtent šitas leidinys, yra neįlinis. Jis tikrai yra ir švietėjiškas, ir atitinka tam tikrus mokslo standartus. Sveikinu Punsko krašto lietuvius
su šia misija, kurią įvykdo. Daug yra bendradarbių iš Lietuvos, tai ir savotiškas tiltas su Lietuva, su piliečiais, kurios domina istorija, kultūros paveldas. Na, reikia dar pasakyti, kad Punsko kraštas jau nuo seno buvo labai svarbus, ir Seinų taip pat kraštas buvo labai svarbus istorinis ir kultūrinis Lietuvos centras. Šis leidinys įrodo, kad jis ir lieka toks, ir turi likti toks, ir kad mes turime sąmoningi lietuviai paremti savo brolius, kurie yra nuo seno gyvena dabartinės Lenkijos teritorijoje. Sveikinu jūs visus šviesuolius čia susirinkusius, atvykusius į mokslo šventovę. Spaudžiu jums visiems rankas. Malonu prisiminti savo apsilankimus Punsko ir Seinų krašte. Malonu skaityti jūsų darbus, girdėti ir matyti jūsų veiklą, nesilpnėjančius ryšius su Lietuva. Nežinau, koks tai sveikinimas, bet tai yra daugiau ne tik sveikinimas, bet ir palinkėjimas mums visiems upo kurti, tyrinėti savo šalies ir šios Europos dalies istoriją. Šventė vainikavo meninė programa. Lietuvos mokslo akademijos scenoje pasirodė Punsko lietuvių kultūros namų kapela Klumpė, vadovas Arūnas Lekešys, Artūras Pečkaitis, bei Punsko lietuvių kultūros namų vokalinė jaunimo grupė Balsinėlis, vadovė Egidija Grimalauskinė. Terra Jatvezenorum yra ypatingas savo turiniu ir paskirtimi leidinys, dar neįjungintis mokslo tyrimų ir mokslo žinių sklaidos uždavinius plačiojoje visuomenėje. Nors jis įvardyjamas kaip istorijos ir paveldo metraštis, tačiau paveldo slengstį sėkmingai peržengė, nes jungia praeitį ir dabartį. Šis leidinys buvo įkurtas Punsko Aušros leidyklos vadovų pastangomis 2009 metais.